Esu Vytenis Pauliukaitis, televizijos režisierius, laidų vedėjas. Čia, šitoj televizijos studijoje, mes studijuojame televizijos teoriją ir praktiką. Čia reikia studijuoti tiem, kurie supranta komunikacijos reikšmę ir nori būti tais komunikatoriais. Kartais studentai pasimeta. Jiems čia siūloma ir televizijos reikalai, ir kino, ir renginių kūrimas, ir vadovavimas jiem, ir žurnalistikos tam tikri pagrindai. Čia yra labai plati specialybė ir jinai yra labai naudinga, manau, šiandien. Šita studijų programa visą laiką tobulėja, ugdo. Visų pirma, labai plačiai išsilavinusius, labai galvojančius, turinčius savo nuomonę ir atliepiančius į tai, kas vyksta pasaulyje. Nežiūrint, kur komunikacijos specialistas bedirbtų, jis turi jausti pulsą. O pulso tu nejausi, jeigu tu nesidomėsi.